vakaras, na, nieko čia daug nepasakysiu, antroji pusėje sustojom ir įmėtėm abu kėlinius tik po 15 taškų ir tiesiog, nu, kaip, ir nuėjo Juventusas ir nelabai ką antroji pusėje galėjom prieš pastatyti. Ar nenustebino tas toks Juvės pataikymas, ten buvo 6-6 iš pradžių tritaškiai ir atrodo iš gerų padėčių metę jau ten iš... Ne, nenustebino, nu, mes turim spaustis gynyboje, jie turi didelių žmonės, tiek Rokas, tiek Vladas Koreniukas, nu, kažką turim bandyti atimti, nu, pataikė, aišku, keista ir pirmoji pusė ir Gecevičius nepataikė, Delininkaitis berods vieną, kiti žaidėjai pataikė, bet čia, nu, ta prasme, tu prisėmi tą riziką ir mes nelabai turėjom ką daryti. Kokį įspūdį paliko jum Amaro Silos ir Roko Guščio mikrodvykovo, ypač pirmojo rungtynių pusėje, ten atrodo Silo dominavo ir vienoje ir kitoje aikštelės pusėje? Ne, aš neišskiriu ten tų mikrodvykovų, Amaras paskutintas 5 rungtynės žaidžia puikiai ir žaistų dar daugiau, jeigu nežaistų po 37-38 minutės, o gautų atsipūsti, bet dėja turim tokią situaciją, kad neturėjom su ko rotuoti, tai antroji pusė jis nuvargo ir tie, kaip matėt, 50-50 kamuoliai, kur Rokas paima ar Koreniukas paima, šiaip pirmoji rungtynių pusė Amaras susirinko tos kamuolius ir mes po dviejų kelinių pirmavom ir pagal kamuolius, polime susitvarkėm kamuolius, neleidom jiem daug paimti, padarėm berods 6 klaidas, perėmėm 7 kamuolius, skaičiai geri, tai tik tai gaila, kad galas skaičiai 50-28 kamuoliai, tai labai didelis skirtumas. Užsiminat apie Silos nuovargį, kiek apskritai tas jėgų trūkumas jautis vis tiek be 4 žaidėjų šį vakarą? Ne, tai, ta prasme, gale matėm patys, bet, ta prasme, mes eidami rungtynės, mes nenorim iš karto pasiduoti be kovos ir manau, kad nepadarėm gėdos ir kiek galėjom tiek kovojom, tai už tą dėkoju žaidėjom, nes sunku yra, sunku daug dalykų, tai, kad sezono pabaiga, kad mums tos 2 rungtynės nelėmė turnyrinės lentelės prasme nieko, žaidėjų mintis normalu, kad yra kažkur, tai jau namuose ir taip toliau ir to labiau, kai išrėtėja tiek žaidėjo ir iš startinio 5 ir pagalbinių ir taip toliau, kiti žaidėjai žaidžia ne savo pozicijose, bet ką padarysi. Utenos komandos dar viena pergalė perėmus komandos vairą Nedui Pacevičiui. Kokius galbūt matot pokyčius ekipoje, kuomet pasikeitė treneris? Nu, nepykit, bet iš šitų rungtynių vertinant trenerio varžovų darbą, tai čia negaliu nieko vertinti. Nu, ta prasme, kažkiek yra tų pakeitimų ir ten derinių ir taip toliau, bet kaip sakau, mes net negalim pabandyti palyginti, nes tokio sudėtim, kokią mes žaidžiam ir tai, ką mes šiandieną net žaidėm. Man atrodo, kad mes radom labai silpną Juventuso vietą, per ją bandėm naudotis, bet vėlgi Richardas 11-3 metimai, kiek iš jų metė laisvas, tai vien jau nuovargis Kuksikui didžiulis ir manau, kad susikūrėm progų, tai manau, kad bet kuriam treneriui tų 2-3 savaičių neužtenka pakeisti kažką, matom Kazio situaciją Žalgirį. Su šito savo klausimu prieš tai vedžiau prie kito klausimo, prie paskutinio klausimo. Įdomi jūsų nuomonė, Juvei laukia lemamos rungtynės su Žalgiriu dėl vietos turnyro lenteliai. Kaip vertinat jų šansus? Krepšinis nenuspėjamas dalykas. Ta prasme, vertinu, nu, žinot, o kur žaidžia Utenoj ar Kaune? Ai, Utenoj, nes Žalgiris paskutintas. Tai čia jūsų nuomonė, aš tik tai gal palinkėčiau, kad būtų gražios rungtynės, kovingos, taip kaip Utena prie savų žiūrovų žaidžia tas didžiasias dvikovas, ar tai su Ryto, ar tai su Žalgiriu, būna gera atmosfera, tai palinkėsiu gražaus reginio o rezultatą pamatysim. Treneris, sveikinimai su pergalė. Kokios jūsų mintis, kokios emocijos? Geros mintis, aišku, suprantam ir Kėdainių situaciją atvykus čia. Matėm, kad neturi Mariaus Valinsko, kuris jiem yra labai svarbus, ir Pauliaus Murausko, tai kažkiek, sakykim, vėlgi žaidėjai nėra robotai. Aš tikrai susidūrėm šį sezoną ne pirmą kartą situaciją, kai kažkiek tu pagalvoji, kad bus lengviau. Tai yra normalu, aš žaidėjų suprantu ir dėl to ypač pirmam kėlinį mes šiek tiek galbūt buvom vietom nervingi. Sakykime, nebuvom kantrus, buvom nervingi, bet svarbiausia yra tai, kad antroji pusė išėjom su teisingu mentalitetu ir atlikom savo darbą iki galo. Ar gali būt, kad po tos geros pradžios pagalvojat per anksti, kad čia taip lengvai važiuosit ir nuvažiuosit? Aš apie tai ir kalbu, kad vietom apskritai mums kaip atrodė daug kas, kad bus šiek tiek lengviau negu yra iš tikrųjų. Dėl to mes
sakau, atrodėm vietom šiek tiek nervingi, bet aš sakau, aš tikrai pilnai suprantu žaidėjus ir tai yra, sakau, jie nėra robotai šitai vietoj. Roko Guščio ir Amaro Silos mikrodvykova, aš nemažai apie tai kalbėjom. Ar pritarsit, kad galbūt pūlime, bent jau antroje pusėje taip atrodė, kad Koreniukas geriau veikia? Aš jau minėjau ne kartą, man yra didžiulė sėkmė, kad mes juos abu turim komandoje ir jie puikiai papildo vienas kitą. Ir jau aš nežinau, kelintas rungtynės šilės, ar tai vienas, ar tai kaip matėm šiandien, abu sėkmingai atrodė. Taip kad, sakau, tai yra didžiulis mūsų privalumas ir aš sakyčiau taip, Vladas Koreniukas žaidė gerai ir tas pats Rokas vėlgi vietom, kaip ir minėjau, buvo nervingas, bet, sakau, vėliau apsitvarkė jisai, įsisprendėm tam tikrus klausimus ir jisai vėlgi buvo mums labai produktyvų šiandieną. Antra pergalė iš eilės, paskutinį kartą dvi pergalės Juventus iškovojo iš pailiui būtent lapkričio mėnesį. Ką tai pasako apie dabartinę jūsų komandos formą ir būseną? Aš tikrai pilnai tikėjau šitą komandą, kad jinai sezono galą pradės žais geriau. Mes turim patyrusių žaidėjų, kurie, kaip sakyt, matė daug tokių situacijų aš tikrai nenoriu sieti čia dabar tai, kad čia kažkokios permainos ar kažkas tai vyko, bet manau, kad žaidėjai supranta galbūt labiau vienas kitą, supranta labiau savo rolės komandoj, kur, sakykime, vienas iš tų uždavinių ir buvo tas rolės labiau įsigryninti. Tai aš sakau, su šita patyrusia komanda, manau, kad mes į sezono galą yra labai logiška ir kad mes žaidžiam vis geriau. Apie Igno Vaitkų dar norisi paklausti, atrodo, kažkokio tokio net gal ir dobeliai buvo jis porą minusinių rungtynių, bet šiandien taip nuo pradžių gerai atrodė, turbūt irgi neblogai, kad to pasitikėjimo gali gauti svarbu, į sezono galą. Jisai turėjo šiek tiek ir sveikatos problemų keletą rungtynių iš eilės, tai vėlgi labai nesinorėjo forsuoti, kas liečia Igną, kad sakykim, mesti galbūt kažkur ir kaip pasakyti, dirbtinai ir forsuotai. Vėlgi svarbiausia ir manau, savybė, kurią turi turėti šitą komandą, tai yra kantrybė. Tai liečia tiek visą komandą, tiek atskirai kiekvieną kaip žaidėją. Tai Ignas šitoje vietoje yra neišimtis. Ir sakau, manau, kad su ta kantrybė, žingsnis po žingsnio, Ignas grįžti tą formą ir grįžti tą savo veidą, kokį mes ir norim matyti. Gintauto Matulio šiandien nematėm, kokia jo būklė? Jisai tikimės, kad prie Žalgirį jau jisai žais. Tai dar apie tas rungtynės su Žalgiriu, kokie ten pagrindiniai akcentai, aišku, tikslas laimėti, bet kaip pakomentuotumėt trenerį? Tai jau, manau, pats atsakėt tą akcentą, tai aš nežinau, aš tikrai nesimėtysiu frazėm, kaip Jonavos vyr treneris prieš rungtynės, nu, kaip matėm tą frazę, jinai pasiteisino, jisai atsakė už to savo žodžius. Aš, sakykim, gal nesu dar to kalibro kaip Virgis, kad mėtytis tokiom frazėm, bet aš pasakysiu paprastai, kad geriausias dalykas, ką mes turim šiai dienai, tai kad savo likimą mes galim nuspręsti mes patys, o ir mums tada nereikės žvalgytis į nieką kitą.